Sveiki, čia Ramūnas, Merkakis. Kad ir kokia dabar yra diena. Pasidalinsiu šiandien, kas įdomiai atsitiko. Įdomi labai situacija buvo tai, kad susitikau su vienu žmogu iš lietuviškos kompanijos, kurie užsiema su video, su YouTube'ais. Ir noriu pasidalinti, kaip aš juos radau ir koks supratimas atėjo, nes tikro daug dalykų bendrų radome, kur galime vienas kitam padėti, sakykim, kur yra du pasauliai, kuriuos galima sujungti ir aišku, iš to galima ir uždirbti, ir kažkaip tai vis dėlto vis tiek abi pusės pajungti, kad jos tikro būtų pelningos arba dalykis, kurie kiekvienam svarbus. Tai visa tai buvo iš tos pusės, kad kaip aš jį radau, ne? Arba kaip tokie žmonės atsiranda, kad aš pats, aišku, automatiškai aš pats esu tas, kuris lendu visur, ne? Prašau kontaktus, ieškus ir taip toliau, bet tai dažniausiai būna tie kontaktai, kuriuos randi, ne vis laiką būna tie, su kuriais randi tą bendrą kalbą arba kurie iš tikrųjų mato tą vertę, ar tu matai tą bendrą vertę kartu sudėjus. Bet jie yra tie žmonės, kurie perleidžia tą estafetę arba kurie perleidžia tau tą kitą kontaktą, kuris galbūt arba tas bus, arba dar kitas kontaktas, kuris tikrai bus tas, kurio tau reikia. Ir aš, pavyzdžiui, stengiuosi visur, kur tik aš pajaučiu, kad yra kažkokia galimybė, kur yra kas įdomu, arba kur aš galiu kažkur prisidėti. Aš vis laikas stengiuosi susikontaktuoti su tai žmonėms, susijungti, sužiūrėti, ko jiems reikia, ką jiems reikia padėti. Ir aš plečiu tas galimybės, plečiu tas pažintis, plečiu savo žinutę, kiek tik galima plačiau, bet į tuos laukus, į kuriuos reikėtų, ne šiaip, bet kur visada, visai ir taip toliau, o iš tikrųjų labai labai konkrečiai, kur ten, kur žmonės, kur yra mano potencialus klientai, kur yra galimybės, kur aš savo potencialiems klientams galiu rasti kažką papildomo, ar taip pat išmokščiau, ar kiti partneriai kažką galėtų suteikti. Kad ir kas tai bebūtų, visą laiką žiūriu, kur yra, kaip aš galiu tą savo žinutę praplėsti ir naujiems žmonėms parodyti per naujus kontaktus ir taip toliau. Tai čia vienas iš tų pagrindinių dalykų, kas man padeda visą laiką rasti. Sakau, kažkaip, kai randi tuos žmonės ir susijungi ir pamatai, kokia yra didžiulė vertė ir kad jų pasaulis yra kitoks negu aš, iš kurio ateinu, sakykime, iš marketingo ar iš kitos pusės, bet abu pasauliai yra vienas kitam labai naudingi, tada supranti, kad tu galbūt prie šito žmogus nebūtum priėjęs kažkaip kitaip. Tai vat noriu, sakau, pasidalinti su tais, kurie ieškot, kurie galvojat, norit galimybių, kad nežiūrėtumėt tą vieną kontaktą, žiūrėtumėt per du kontaktus galbūt, kad tas žmogus, kurio dabar norite pasiekti, kuris jums svarbiausias, yra per tą žmogų, kuris nebus susidomėjęs jumis. Kuris nebus susidomėjęs jumis, ką jūs darote, ką jūs veikiat, nematysite, nerasite bendrų kažkokių interesų, bet jie kažką daro, jie kažkur turi kitus kontaktus, jie kažkaip kitaip su jais bendrauja, kur būtent ir yra jūsų tas potencialus klientas arba žmogus, arba tas, kuris tikrai jums bus atitikmuo, kad ir ką jūs siūlote. Tai aš tiesiog siūlyčiau taip, kad kiekvieną kartą, kai dabar jau žinote, ką reikia daryti, yra žiūrėti žmonės, kuriems jums atrodo perspektyvus, yra, kad su jais arba jų aplinkoje arba su jais galima kažką rasti. Ir jeigu kažkas nesigauna, ne iš karto neatšokite, nenustokite su jais bendrauti ir kažko ieškoti. Ne iš karto ieškokit, gerai, kaip aš tau galiu padėti, ko tau reikia, žinai, kas tau svarbu ir taip toliau. Gal kažkokia informacija, gal galiu pasidalinti, žinai, gal kažkas daug. Kad ir kas tai bebūtų, tai yra būtent tie dalykai, kurie jums padės šalia jo ilgiau prabūti, kad arba jisai atves tos žmonės, arba jūs kažkaip būsite supažindintas, ar kad ir kas tai bebus, iš tos būtent pusės visa tai bus sėkminga. Ir taip pat, aš jau patvirtinta važiuoju į Londoną už maždaug daugiau kaip savaitę, kitą sekmadienį. Ir vėl ten praleisiu maždaug 4-5 dienas kažkur, tai žiūrėsim, kokia bus situacija, nes jau parašytas kaip beveik ir tas skriptas arba tas video ta žinutė ir pažiūrėsime, kaip mums seksis su tolimesniu įgyvendinimu. Bet šiaip tai labai džiaugiuosi, nes viskas iki šiol kaip ir, ne tai, kad vyksta labai sklandžiai, bet
bet yra tikrai... Ups, čia netilsiu. Bet ne tik, kad sklandžiai viskas vyksta, bet tai tikrai įdomių labai daug dalykų parodo, man padeda susidėlioti, ką reikia toliau daryti, kokie žingsniai ir kas, kaip tas vis dėlto tie pinigai arba tos galimybės slepiasi ir kaip aš turiu būti pasiruošęs, kokiu mąstymu, kokiu supratimu, kokia kalba ir ką tiksliai aš turiu daryti, kad šitus dalykus gaučiau. Tai va, tai tiek, šiandien tiek ir pasidalinsime, kaip sekėsi. Iki.